Liepos 21-ąją mirė pedagogė muziejininkė, Lietuvos garbės kraštotyrininkė Elena Burdulienė Bliūdžiūtė. Kelmės rajono šviesios atminties Elena Burdulienė garsino nuo 1950-ųjų. Ji dirbo Šaukėnų vidurinėje mokykloje biologijos mokytoja. Aš tik paprasta mokytoja, kažkada yra ištarusi Elena Burdulienė. Tačiau mokiniai ją prisimena kaip mokytoja iš didžiosios raidės. Turėdama pakankamai didelę savo asmeninę kolekciją, šviesios atminties Elena įkūrė Šaukėnų kraštotyros muziejų, kuriame išdirbo nuo 1990-ųjų iki 2019-ųjų, 20 metų. Už aktyvę veiklą tyrinėjant Šaukėnų krašto istoriją ir etninę kultūrą, 2005-aisiais jai buvo suteiktas Lietuvos garbės kraštotyrininko vardas. Nekartą buvo apdovanota Kelmės rajono savivaldybės mero padėkos raštais. Pirmąjį Kelmės rajone suteiktas metų savanorio vardas. 2006-aisiais šviesios atminties Elena Burdulienė buvo apdovanota Šiaulių apskrities viršininko administracijos garbės ženklu už nuopelnus Šiaulių apskričiai. 2009-aisiais įteikta Lietuvos kino mėgėjų sąjungos padėka už nekomercinio kino propagavimą. 2011-aisiais metais šviesios atminties Elenai Burdulienei įteiktas garbės ženklas už nuopelnus Kelmės rajonui. 2020-aisiais už kultūros ir gamtos paveldo puoselėjimą buvo paskirta Felikso Bugailiškio premija. Elena Burdulienė buvo aktyvi miestelio bendruomenės narė, besirūpinanti Šaukėnų apylinkių istorijos išsaugojimu ir įamžinimu. Jos veikla peržengė siaurus vietos kraštotyros muziejaus muziejininkės darbo rėmus. Šviesios atminties Elena Burdulienė buvo Šaukėnų miestelio masinių tradicinių renginių iniciatorė ir organizatorė. Jos vadovaujamas muziejus tapo Šaukėnų miestelio kultūros židiniu. Rašytojas Viktoras Hugo yra rašęs, jog mirtis yra didžioji lygybė ir kartu didžioji laisvė. Mirtis būtina nemirtingumo sąlyga. Lietuvių kultūroje akmenis turi tiek simbolinę, tiek ir materialinę vertę. Akmuo lyg žmogus turi likimą, apipintas legendomis, pasakojimais, dainuose apdainuotas. Liaudės patarlė sako, jog be rankų, be kojų, bet duobė iškasa. Ir dar sako, kad užaugo ant lauko be šaknų. Šios patarlės liūdija, jog kalbėdami apie akmenį, mūsų senoliai jį laikydavo tarsi gyvų sutvėrimu, kuris gimsta, auga, žydi, keliauja, gydo. Apie laukų riedulį žmogus šneka, jog tai slenkščio akmuo, židinio akmuo, rentinio akmuo, trobos pamato akmuo, antkapio akmuo. Aplink akmenis mes visą laiką vaikšto, o 10-oje akmentašių kūrybinėje stovykloje nudailinti, nugludinti akmenys, sugulę į skulptūras, išsivaikščiau jo po Kelmę. Šiais metais 10-oje kūrybinėje stovykloje, pagerbiant Juozo Liaudanskio atminimą, darbavosi šiauliškis skulptorius Kazys Bimba, Šiaulių rajone Ginkūnuose gyvenantis skulptorius Jonas Vaicekauskas, kelmiškis meno kūrėjas, akmentašys Valdas Banza. Šie akmentašiai, pagerbdami Juozo Liaudanskio atminimą kūrybinėse stovyklose Kelmėje, dalyvauja nuo pat jų pradžios. Antrąjį akmens ženklą Kelmiai palieka stovykloje dirbęs skulptorius Jonas Virbauskas. Žemaitis Jonas Virbauskas gimęs Šilalės rajone gyvena ir kuria Klaipėdoje. Kelmė akmenėja, bet kelmiškių širdys minkštėja, sakė menotrininkas, profesorius Vytenis Rimkus per 7-ąjį akmentašių simpozimo uždarimą Kelmėje. Ir tikrai, šiais metais Kelmė suakmenėjo dar 4 skulptūromis. Visos idėjos šiemet sukosi rato tema. Šią mintį akmentašiams pasiūlė Kelmės kultūros centro direktorius Arnas Arlauskas, kalbėdamas apie Kelmės herbą, kuriame ratas, simbolizuojantis per Kelmę einantį didįjį pirklių Hanzos kelią ir prie šio kelio besikuriantį miestą. Šią idėją savo darbuose panaudojo 3 akmentašiai. Tik Jonas Virbauskas, atsižvelgdamas į skaudžius įvykius Ukrainoje, sukūrė skulptūrą Ukraina 2022. Valdo Banzos skulptūra Pirklys surado savo vietą parkelyje prie savivaldybės.
kaip ir Jono Virbausko Ukraina. Kazio Bimbos laiko ratas įkurdintas šalia Jono Graičiūno gimnazijos. O Jono Vaicekausko Rėdos ratas tarp sodros ir pašto pastatų. Už akmeninius ženklus Kelmei dėkojo Kelmės rajono meras Ildefonsas Petkevičius, administracijos direktoriaus pavaduotoja Danutė Laivienė, savivaldybės vyriausiasis architektas Vitalijus Kupreščenko, savivaldybės švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėja Justina Zaleckienė, Kelmės miesto seniūnas Romas Atkočaitis, Kelmės kultūros centro etninės kultūros ir tradicinio matų skyriaus vedėja Nomeda Banzenė. Šiuo metu Kelmę puošia 48 akmentašių kūrybinėse stovyklose sukurtos skulptūros. Šiemet, jau 7 kartą, Liepos 5-9 dienomis, į Kelmės ir Šiaulių evangelikų liuteronų parapijų organizuojamą stovyklą prie Giliaus ežero suvažiavo vaikai ir jaunimas iš visos Lietuvos. Stovyklos organizatoriai sako, stovykla yra turistinio pobūdžio. Dalyviai turi galimybę miegoti palapinėse, daug laiko praleisti gryname ore, atitrūkti nuo miesto, interneto, maitintis lauko sąlygomis, vakaroti prie laužo, keliauti po mišką. Tradiciškai, kaip ir kiekviena anksčiau organizuotų stovyklų, ši stovykla turėjo savo istoriją, tematiškai apjungiančią visas veiklas. Šiemet buvo tikinčiųjų kaimelis Rastučiai, kuriame gyvena šiuolaikiškas senelis Teofilijus su žmona Stefanija, laiškanešys Feliksas ir kiti gyventojai. Taip pradėta šių metų stovyklos programos svečiuose pas senelį Teofilijų legenda. Kiekvieną vakarą senelis Teofilijus kvietė stovyklautojus į savo trobą, didžiąją palapinę, vakariniams susirinkimams. Kiekviena diena buvo pilnai vairiausių dalykų – Biblijos pamokos mažiesiams, diskusijos, tikėjimo klausimais su vyresniaisiais, įvairūs žaidimai, rankdarbiai, kelionė mišku, net Rastučių kaimo turgus. Vienas reikšmingesnių stovyklos momentų – piligrimo žygis. Gyva ir praktiška kelionė Biblijos puslapiais. Stovykla tarptautinė, joje savanoriavo ne tik jaunimas iš Lietuvos, bet ir savanorių komanda iš Olandijos. Tai paįvairino stovyklą, skatino tarptautinį bendradarbiavimą. Tai krikščioniška stovykla. Todėl stovykloje buvo pasakojama vaikams apie Dievo meilę. Vaikai buvo mokomi pažinti Dievą, Dievo žodį, mokomi įsiklausyti jo pamokymus. Per įvairias patirtis, žaisdami, atlikdami įvairiausias užduotis, bendraudami, vaikai mokosi būti draugiški, gerbiantys kitą, padedantys vienas kitam. Dievas turi planą ir tau, sako stovyklos organizatoriai. Šviesios atminties Tomo Savicko dėka Kelmės kraštas tapo vienu svarbiausiu viso šalies ralio centrų. Žemaitijoje, į kurį varžytis, treniruotis ar testuoti technikos, atvyksta ryškiausios automobilių sporto žvaigždės. Jau keletą metų lenktynes organizuoja Tomo žmona Ingrida. Šiemet ir vėl Žemaitijos ralyje varžėsi pajėgiausi Lietuvos ir Lenkijos lenktynininkai. 2022 metų Lietuvos ralio čempionatas prasidėjo Liepos 8-ąją. Tradicinis Žemaitijos ralis – tai antras šių metų mūsų šalies čempionato etapas. Varžybos taip pat įtrauktos ir į Lenkijos automobilių ralio čempionato kalendorių. Dvi dienas vykstančiose lenktynėse Kelmėje varžėsi 84 ekipažai iš 7 valstybių. Dalyviams iš viso reikėjo įveikti 14 greičio ruožų. Šių metų Žemaitijos ralio organizatoriai nusprendė pasiūlyti ekipažams ir žiūrovams visas įmanomas užduotis ir įspūdžius. Miesto greičio ruožas, važiavimas su temos, naktiniai greičio ruožai. Bendras lenktynių greičio ruožų ilgis 114 km. Lenktynės penktadienio pavakare prasidėjo starto procedūra Kelmės miesto centre. Nuo simbolinės starto arkos ekipažai pajudėjo link pirmosios greičio atkarpos.
Pirmąją lenktynių dieną visus 6 greičio ruožus ekipažai įveikė po kartą. Antrąją varžybų dieną, šeštadienį, visi ruožai važiuojami buvo 2 kartus. Pernai Žemaitijos ralio nugalėtojų tapo Vaidoto Žalos ir Andrio Malnieko ekipažas. Pernai tik 4-ąją vietą užėmė Dominikas Butvilas ir Renatas Vaitkevičius. Būtent šis ekipažas šiemet diktavo ralio tempą. Stipriausiams Lietuvos ralio ekipažams Žemaitijos ralyje konkurencija sudarė per 30 ekipažų iš Lenkijos. 2 dienas trukusiame bendrame Lietuvos ir Lenkijos ralio čempionato etape Žemaitijos ralis iš 14 greičio atkarpų 9 laimėjo Švedijos ekipažas Tomas Kristensonas ir Andreasas Johanssonas. Švedijos ralio talentai į Lietuvą atkeliavo 1 kartą. 2 vietą užėmė Dominikas Butvilas su Renatu Vaitkevičiumi. Treti liko Vladas Jurkevičius, Aisvydas Paliukėnas. Į apdovanojimų vakarą susirinko didžiulis būrys žiūrovų. Lietuvos automobilių sporto federacijos prezidentas Egidijus Janavičius už gerą varžybų organizavimą dėkojo Rally Žemaitija organizatoriai Ingridai Savickieniai ir Kelmės miesto seniūnui Romui Atkočaičiui. Šventę užbaigė dainininkė Monik. Liepos 5-ąją Kelmės kultūros centro Juozo Liaudanskio dailės galerijoje Valerijos Kiškienės kūrybos darbų Valerijos Dalmonai, mokslo daktarės Elenos Matulionienės ir Ievos Matulionytės autentiškų Dalmonų rekonstrukcijos parodų atidarimo pradėtas folkloro festivalis ir Pajauga žali leipa. Šį festivalį jau ne vienerius metus organizuoja Kelmės kultūros centro direktoriaus pavaduotoja kultūriniai veiklai Angelė Jovaišaitė, o remia kultūros taryba ir Kelmės rajono savivaldybė. Pristatydama parodą Kelmės kultūros centro parodų ir tradicinio matų koordinatorė Eugenija Buividinė sakė, jog Dalmonas mažosios Lietuvos moteriško tautinio kostiumo detalė, spalvotais siūlais ir karoliukais dekoruotas krepšelis, ryšimas ties juosmeniu. 2019 metais kraštą reprezentuojantis rankdarbis buvo įtrauktas į nacionalinio nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadą. Dalmonų siuvinėjimo būdai ir apdaila parodo merginų ir moterų meistriškumą, o panaudotos medžiagos atspindi grožio sampratą to meto madas. Visi rekonstruoti mokslų daktarės Elenos Matulionienės ir Ievos Matulionytės autentiški dalmonai yra kilę iš Klaipėdos ir Šilutės rajono kaimų. Gaminant muziejinės kopijas, buvo siekiama kiek įmanoma tiksliau atkurti dalmonų pirminę išvaizdą. Pristatydama Valerijos Kiškienės kūrybos darbų Valerijos Dalmonai parodą, Kelmės kultūros centro parodų ir tradicinių matų koordinatorė Eugenija Buividienė sakė, jog tautodailininkė meno kūrėja nesiekia atkartoti originalių dalmonų raštų, o juos kūrybiškai interpretuoja laisvai improvizuojant įvairiais liaudės meno žanrų ornamentais ir gamtos motyvais. Siuvinėti Valerijos Kiškienės dalmonai neturi mažosios Lietuvos kraštui būdingų simbolių. Jų puošyba yra kūrėjos išmonė. Valerijos Kiškienės kurti dalmonai nėra tautinio kostiumo detalė. Tai šio laikinio drabužio aksesuaras. Po parodų pristatymo Kelmės evangelikų liuteronų bažnyčios parkelyje atidengta Eugenijaus Arbušausko sukurta medžio skulptūra. Skulptūra ir jos idėja bei atsiradimo istorija į šventę atvykusiems papasakojo Kelmės kultūros centro direktorius Arnas Arlauskas. Skulptūroje baltų simboliais pažymėtos pagrindinės metų šventės. Tai tarsi kalendorius, primenantis senuosius iki krikščioniškuosius pagrindinių švenčių pavadinimus ir datas. Tautodailininkui Eugenijui Arbušauskui dėkojo Kelmės rajono mero pavaduotojas Egidijus Uksas, Kelmės miesto seniūnas Romas Atkočaitis. Skulptūros stogelį sukonstravo meistras Stalius Dailidė, restauratorius Mindaugas Dimšlys. Tradicinės armonikos melodijas skulptūros atidarimo metu griežė Kelmės miesto bendruomenės tradicinė kapela Armonikieriai, vadovaujama Justino Kasparo.
Po skulptūros atidarymo Lietuvos nacionalinių kultūros centro tautinio kostiumo specialistės Danutės Keturakienės parengta 19 amžiaus tautinio kostiumų kolekcija Žemaitiško kostiumo sezoniškumas pristatė tautinio kostiumų specialistė Jurgita Stonkuvienė. Kostiumus demonstravo Kelmės kultūros centro folkloro ansamblio Judlė dalyviai ir Kelmės kultūros centro direktorius Arnas Arlauskas. Tautinis kostiumas paprastai priskiriamas mūsų atveju valstiečio aprangos grupiai. Lietuvos gyventojų apranga atitinkamu metu skiriasi pagal dėvinčiųjų socialinį statusą gyvenseną. Tautinio kostiumų tyrinėtojai teigia, jog pagrindinės apdarų dalys 19-20 amžiuje visose 5 Lietuvos regionuose buvo beveik vienodos. Standartiška moteriška tautinių kostiumą sudaro lininiai marškiniai, drobinis pasijonis, vilnonis sijonas, plati lininė prijuostė ir lėmenė, be kurios rodytis viešumoje buvo nepadoro. Į komplektą įeina ir galvos apdangalas, ypač būtinas ištekėjusiai moteriai. Ištekėjusios moterys ryšėjo kvadratinės įstrižai sulenktas skareles. Dažniausias ryšėjimo būdas – su būdingu virš kaktos surištu mazgu ir paliktais styroti kampeliais. Labiausiai paplitusios buvo namie austos lininės arba medvilninės languotos raudonai baltos skarelės. Pietų Žemaitijoje jas ryšėjo iki pat 19 amžiaus pabaigos. Kartais jų pakraščius apsiūdavo spalvotais vilnoniais skuteliais. Žemaičių moterys iš kitų regionų išsiskyrė pamėgimu ryšėti vienu metu kelias skareles, derinti keletą užrišimo būdų bei skirtingus naminius ir fabrikinius audinius. Netekėjusios žemaitės merginos puošdavo galvą rankėmis, o plaukus pindavo į kasas. Vyriškas komplektas marškiniai kelnes, o lėmenė net nėra būtina. Privaloma yra sermėga, dabartinio vyriško švarko atitikmuo. Kaklaskari – tai jau ryškesnė puošmena. Auliniai batai bei fetrinė skrybėlė. Vėlyvesnio laikmečio kostiumas surdutas. Tai viršutinis dvieilis per liemenį siauresnis vyrų drabužis ilgais skvernais, po kuriuo vilkima liemenė. Skrybėlė nusiemama labai retai ir puošiama rinktinėmis, pintomis juostelėmis, plunksnomis, kadangi vyro kostiumas nėra spalvingas. Batų raišteliai, prilaikantys batų aulus, taip pat būdavo margi. Kelmės kultūros centro foje surengta ir pristatyta dizainerės Ingos Skripka, sukurtų etno rūbų instaliacija. Kaune gyvenanti Inga yra baigusi tapybos bakalauro Vilniaus dailės akademijoje. Jei nemažai teko dirbti su užsienio dizaineriais. Inga Skripka sako, jog kostiumų kūrybos pradžia prasidėjo 2014 metais iškeliavus į Berlyną studijuoti tarp disciplininių menų. Dizainerė ne kartą dalyvavo jaunųjų dizainerių konkurse Injekcija. Nusišypsojus laimiai, savo kūrybą kaip konkurso injekcijos laureatė pristatė mados infekcijoje. Etno rūbų pristatyme instaliacijoje Inga Skripka sakė, jog instaliacija tai jos šeimos istorija, nes kolekcija pasakoja apie močiutes, kurios kilusios iš to paties krašto Aukštaitijoje. Kolekcija siūta iš Ingos močiutės Marcelės austų audinių. Diena užbaigta lietuvių folkroko grupės Atalyja koncertu su ugnies efektais. Atalyja lietuvių folkroko grupė, siekianti populiarinti archajinį lietuvių folklorą, senasias dainas priartinti prie šio laikinio klausytojų. Senųjų dainų melodijos praturtintos roko, džiazo, blues roko, metalo roko, indų muzikos elementais. Antroji folkloro festivalio ir pajauga žalėliai padiena pasklido Kelmės dvaro erdvėje. Visus atvykusius į šventę pasitiko senųjų matų demonstravimas. Kelmiškiai akmentašys Valdas Banza. Lazdų meistras Mečislovas Ežerskis. Audėja Irena Arlauskienė. Juvelyrė Dovilė Norbutaitė, tautodailininkė Regina Jovaišaitė, medžio drožėjas Rimantas Paunksnis, ir svečiai
Odinių batų rekonstruktorė batsiuvė Dalia Grigonienė iš Kernavės. Taip pat iš Kernavės atvykusi vilnonių siūlų, nuspalbintų žolynai samatininkė Vasarė Ratkevičienė. Keramikas Saulius Bobinas iš Kauno ne tik demonstravo savo amato ypatumus, bet ir pasakojo, kvietė išbandyti, susipažinti. Dvaro erdvėje surinkti tradiciniai lietuvių liaudės žaidimai ir pramogos vaikams. Koncertavo 10 folkloro ansamblių ir tradicinių kapelų iš Kelmės Radviliškio, Raseinių, Šilalės, Linkuvos. Žiūrovams savo dainas ir muziką dovanojo Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Kelmės skyriaus folkloro ansamblis Ramočia, vadovai Valdas Rutkūnas ir Janina Samušienė. Linkuvos kultūros centro folkloro ansamblis Linkava, vadovai Ajelita Garalevičienė. Jungtinė Tauragės kultūros centro Norkaičių tradicinio matų centro folkloro ansamblio Saulėkalnis ir Šilalės rajono savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblio Veringa tradicinė kapela vadovė Jolanta Kažukauskienė. Šilalės rajono savivaldybės kultūros centro tradicinė kapela Karšuva vadovas Vaclovas Rudys. Radviliškio kultūros centro folkloro ansamblis Aidija vadovas Donatas Takvilevičius. Raseinių rajono savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblis Degulė, vadovė Asta Nikžentaitienė. Kelmės kultūros centro folkloro ansambliai Judlė, vadovė Angelė Jovaišaitė. Ir Taduje. Vadovas Osvaldas Gerbenis. Kelmės miesto bendruomenės tradicinė kapela Armonikieriai. Vadovas Justinas Kasparas. Raseinių rajono savivaldybės kultūros centro tradicinės instrumentinės muzikos ansamblis Dubysa. Vadovas Dainius Maslauskas. Į folkloro festivalio programą įsipynė renginiai skirti valstybės dienai paminėti. Žiūrėjome Kelmės mažojo teatro spektaklį Mano žmonos vyro sugrįžimas. Režisierius Gediminas Trijonis. Liepos 6 valstybės dienos proga kelmiškius pasveikino Kelmės rajono savivaldybės mero pavaduotojas Egidijus Suksas. Savivaldybės administracijos direktorius Stasys Jokubauskas. Rajono tarybos narys, Lietuvos Respublikos Seimų nario Remigijaus Žemaitaičio patarėjas Kęstutis Bilius. Tradiciškai po sveikinimo kalbų apdovanoti mokinių konkursų metų abiturientas ir metų talentas laureatai. 6 švietimo įstaigos pateikė paraiškas, komisija jas peržiūrėjo ir atrinko nominantus. Kelmės rajono savivaldybės administracijos švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėja Justina Zaleckienė pristatė konkurso metų abiturientas nominantus. Tai Miglė Laurinavičiūtė, Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos abiturientė. Miglė aktyviai dirbo Kelmės rajono moksleivių sąjungoje, priklausė nacionaliniai valdybai, savanoriavo, buvo muzikinės grupės Obertonas narė. Geriausių metų abituriento apdovanojimas įteiktas 2 mokiniams. Tai Dinui Tverijonui, Tytuvėnų gimnazijos abiturientui. Dinas pasižymi lyderio savybėmis, aktyviai dalyvavo Nacionalinės mokinių akademijos veikloje, chemijos olimpiadų, skaitovų konkursų dalyvis. Geriausio metų abituriento apdovanojimas įteiktas ir Lukui Šiušiai, Šaukėnų Vlado Putvio Putvinskio gimnazijos abiturientui. Lukas aktyvus gimnazijos komiteto narys, organizuojantis įvairius renginius, grojantis gitara ir pianinu. Metų talento konkurse pristatyti nominantai Paulina Keitlin Razminaitė, Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos moksleiviai. Irmantas Buividas, Kražių Žygimanto Liauksmino gimnazijos moksleivis,
Kristupas Lavickas, Šaukėnų Vlado Putvio Putvinskio gimnazijos mokinys. Rokas Miliauskas, Kelmės Aukuro pagrindinės mokyklos moksleivis Lietuvos laisvų jungtinių vaikų U13 grupės pirmosios vietos nugalėtojas. Komisijos sprendimu jaunųjų metų talentu tapo Paulė Andriulytė, Tytuvėnų gimnazijos abiturientė. Kadangi Paulė renginyje nedalyvavo, apdovanojimus jai perduos Tytuvėnų gimnazijos direktorė Irma Stankuvienė. Po apdovanojimų pristatyta lietuvių tapytojo kraštiečio Zigmo Petravičiaus kūrybos darbų paroda. Skirta dailininko 160-ųjų metų jubiliejui. Parodoje paveikslai iš Vytauto didžiojo karo ir Šiaulių aušros muziejų. Kelmės krašto muziejaus direktorė Danutė Žalpienė pristatydama parodą kalbėjo, jog dailininkas tapytojas Zigmas Petravičius realistinių peizažų portretų autorius. Dailininkas gimė 1862 metais Sirvidų dvare Kelmės rajone. Nors ir rašomos kitos dailininko gimimo vietos, bet kraštotyrininkas Jonas Vadeikis nurodė būtent Sirvidų dvarą. Zigmas Petravičius mokėsi Varšuvos dailės mokykloje, studijavo Peterburgo dailės akademijoje, tobulinosi Paryžiuje. Ankstyvoji Zigmo Petravičiaus kūryba glaudžiai susijusi su rusų realistų daile. Studijų Peterburgo dailės akademijoje laikotarpį jis artimai susipažino su kilnojamųjų dailės parodų draugijos dailininkų tapyba. Šie draugijos nariai buvo vadinami peredvižnikais. Peredvižnikai – Rusijos tapytojų draugija, neigusi akademizmą ir propagavusi realistiniais dailiais principus. 1905-aisiais Zigmas Petravičius Rusijoje eksponavo antikarinės tematikos paveikslą Mirties žygis, kurį caro valdžia konfiskavo. Vengdamas caro valdžios persekiojimų, dailininkas gyveno Palestinoje, Egipte ir emigracijoje praleido 6 metus. 20 metais jis grįžo Lietuvą. Nuo 1936 gyveno Kaune, dirbo dailininku Vytauto didžiojo karo muziejuje. Kūrybinį dailininko palikimą sudaro per 1000 tapybos darbų, peizažai, portretai, buitinės ir istorinės kompozicijos. Menotyrininkai ir istorikai sako, jog tarp Zigmo Petravičiaus įdomiausių ir realistiškiausių paveikslų kunigas Antanas Mackevičius laimina sukilėlius ir šventina jų vėliavas, kuriame užfiksuotas buvęs Paberžės klebonas. 1863 metų sukilimo vadas Antanas Mackevičius kartu su sukilėlis. Vienas iš mažiau žinomų faktų – dailininko tėvas Karolis Petravičius buvo 1863 metų sukilimo dalyvis. Kelmiškiai Zigmo Petravičiaus paveikslą žiūri Kelmės parapijinėje bažnyčioje. Dešiniojo altoriaus Švento Jurgio paveikslas tapytas dailininko Zigmo Petravičiaus. Minint valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną 21 valandą kartu su visais pasaulio lietuviais sugiedotas Lietuvos valstybės himnas. Diena užbaigta folkroko metalo grupės Ūkanuose gyvo garso koncertu. Folkroko metalo grupė Ūkanuose susibūrė 2012 metais Vilniuje. Grupė derina šiuolaikinę instrumentiką su senuoju folkloru. Grupės nariai sako, jog dainuojame tik lietuviškai ir tiek savo gyvenimuose, tiek kūryboje puoselėjame pagarbą gamtai, protėvių palikimui ir kultūrai.